Treneri, šį sezoną pavykė, yra kelis kartus rimčiau pokot su Vilniaus Lietuvos ryto komanda, bet Klaipėdos Neptūnas atrodo tas varžovas, kuriam niekaip nepavyksta pasiūlyti rimtesnės kovos. Kokios priežastys jūsų manimu? Kokios priežastys? Kai tu lankai krepšinio būrelį iš idėjos, tai tokios ir priežastys. Nėra pinigų, nėra žaidimų, galiu tik taip pasakyti. Vyrai nekovoja, jeigu būtų paėjęs žaidimas, jeigu būtų viskas sėjasi, klojasi gerai, jie būtų kovoję. O kai nepaėjo ir viskas, ausis žemyn. Vis dėlto viskas susideda. Jeigu tu lauki, lauki, lauki ir nieko nesulauki, tai aš net negaliu piktinti iš tikrųjų. Antroje rungtynių pusėje Tomas Lekūnas bent jau atrodė, kad rodo tokį kovingumo pavyzdį. Toks pozityvas gal bent? Džiaugiuosi, Tomas ir Donatas kovis. Bet nieko negaliu gerą pasakyti. Prie esamos situacijos galima tikėtis, kad Šiaulius ir gali bent jau išvys dar kovą šiame sezone? Ką aš galiu pasakyti, nežinau. Ne nuo manęs priklauso, nuo vyro. Aš juos motyvuoju, stengiuosi, kad ne piniguose esmė, bet psichologija yra psichologija. Čia nieko neįlysi jos.